Istorija nutiko Etiopijoje, bešvenčiant etiopietiškas kalėdas, man pakilo temperatūra. Termometro neturiu, prašau gido nuvežti į medicinos įstaigą, nes nežinau, kaip gydytis, ar jau čia rimta, ar nerimta. Deja, vienintelė vieta tam regione buvo vaistinė, kur termometro taip pat neturi, išmatuoja man spaudimą ir vaistininkas sako, viskas tau gerai, nieko tu nesirgi. Tikriausiai nereikėtų rūpintis, bet skrendant lėktuvu visą laiką matuodavo temperatūrą, nes tuo metu prieš 4 metus kaip tik siautė ebolos virusas ir jeigu turi temperatūros, reiškia potencialiai gali būti užkrėstas ir tada jau tikrai gabendo tave rimtai į ligoninę. Buvau pasiruošus net ir pinigų kyšiui, bet neprireikė. Tad daugiau istorijų Adventur parodoje sausio 25-27 dieną.